lažybas aš pristatau. Prieš pat išvyką į rungtynes Čekijoje ir Anglijoje, šiandien vykusioje spaudos konferencijoje, Lietuvos futbolo federacija pranešė apie naują generalinį rėmėją – bendrovę Tonybet, su kuria buvo pasirašyta 4 metų bendradarbiavimo sutartis. Džiugu labai, kad tokios įmonės patiki futbolu, jungiasi, mato futbolo perspektyvas, mato mūsų teigiamus pokyčius ir manau, kad šita partnerystė bus naudinga tiek mums, tiek ir mūsų naujajam partneriui. Pastarąjį mėnesį pristatome jau 2-ąjį tarptautinį prekės ženklą, kuris atsiduria Lietuvos futbolo federacijos rėmėjų struktūroje, tai Tonybet kaip generalinis rėmėjas ir dar kartą norėčiau visiems priminti apie BMW tapimą pagrindinių rėmėjų. Futbolo ateitimi tik ir naujieji partneriai. This is not just another sponsorship for us. We believe in Lithuanian football. We believe in the changes that have been taking place in past year as well as the vision of new football administration. Today we are signing a 4-year deal with hopes that this will be success and we will continue way beyond that. Spaudos konferencijos metu taip pat buvo aptarti ir LFF vyrų rinktinės planai. Nėra viskas taip gerai, kaip mums norėtųsi, kadangi vėlgi netekom keletos labai mums svarbių žaidėjų. Prieš kiekvienas rungtynes mes turim šiokių tokių problemų. Pažiūrėjęs iš kitos pusės, tai yra puikiai galimybė patikrinti mūsų naujus žaidėjus, duoti suteikti jiems galimybę. Lietuvos futbolo federacija tiki, kad partnerystė sutarti su naujuoju generaliniu rėmėju Tonybet yra dar vienas žingsnis siekiant įgyvendinti užsibrėžtus tikslus. Tonybet, wow, futbolo lažybas aš pristatau.